Tęsime laidą Elrytas tiesiogiai. Netrukus pereisime prie Seimo narių rentų klausimo ir studijoje kalbėsime su Seimo nariu Jurgiu Rozma, tačiau sugrįžimą po reklamos pradėkime kiek nuotaikingesnė gaida. Šis rytas Lietuvos ryto televizijoje prasidėjo nuo laidos Nespaudai įrašo ir Gitano Nausėdos išrinktojo Lietuvos Respublikos prezidento asmenybės vertinimo. Studijoje viešėjo Arūnas Valinskas ir Loreta Graužinienė. Pilną įrašą galėsite matyti 21 valandą. Šiandien prie Lietuvos ryto televiziją, o dabar pasižiūrėkime dalį jo. Aš galiu pasakyti tikrai, kad nebuvau prieš jį kaip specialistą, kaip žmogų, bet pamačiau pirmuosius jo veiksmus ir aš turiu tokią nuojautą, kad ten mes turėsime labai didelių problemų. Aš kalbu, kai jisai nuvažiavo pas tą Jurbarke žvėriškai sumuštą mergaitę ir tie visi viešieji ryšiai šiek tiek rodo, kad na, jis prisieks beveik po mėnesio, tai reiškia ką, jis prisieks būti lygus visiems. Tai visi žmonės, kurie bus panašiai situacijai, bus lankomi prezidento? Ne. Kodėl jis važiavo? Už tai, kad yra pirmuose puslapiuose. Tai yra visiška, kaip sakyti, pakazucha. Ir tai labai panašu į tai, ką savo pradžios kadencijoje darė Dalia Grybauskaitė. Tai aš galiu pasakyti labai tiesiai šviesiai, nespaudai, tikiuosi, jie tai neišeis. Tai, pagal tai, kaip jis pasielgė šitoj vietoj, mes prieš tai turėjom 10 metų bobą su kiaušais, dabar 5 minimum turėsim vyrą be jų. Oho. Šia gaida, ponia Loreta norėjo kažką apie jį. Na, aš norėjau pasakyti, gal ne taip griežtai, aš norėjau šiek tiek galbūt apginti. Iš esmės, tai aš sutinku, kad jie dar daro klaidas, dabar dar ne jo laikas, jis tiesiog nori, jis net nesuprasdamas, nes nebuvo... Jūsų turi kažkokį čia dabar jis nėra, šiuo momentu jis nėra, jis nebuvo politikoje būtent. Ir nebuvo jo komanda politikoje, kuri yra apie jį, didžiojoje politikoje, didžiojoje. Ir todėl jisai dabar, dar nebūdamas, neprisiekęs prezidentu, jau liktai save pateikė kaip veikiantį prezidentą. Jo tie susitikimai su visais, na, jie yra niekiniai. Tai nu, ta prasme, niekiniai viešų ryšių prasme. Nu, gal kiek ten jis informacijos gauna, bet ta informacija jam turėtų surinkti jo jau komandą, kurią jis turėtų susiformuoti. Ir jis turėtų startuoti, na, stipriai per inauguraciją ir jau kalbėti kaip tikras prezidentas. Dabar jis yra dar neprisiekęs. Jis bando, jis dabar vykdo prezidentės Dalios Grybauskaitės funkcijas. Funkcijas darbo vyksta, nu, galbūt, nes tame chaose turėtų girdėtis tikrojo prezidento balsas ir pasakyti, na, išeiti prezidentė ir pasakyti, na, kaip jį moka tvirtai, nu, gana jau, gana siubuoti šitą laivelį su jūsų čia visom vidinėm intrigom ir čia visiškai nei žmonėm, nei valstybei nuo to niekas čia nesikeis. Baikit ir taip toliau. Ir, na, ta prasme, ir suvaldyti tą situaciją. Kada naujasis išrinktas prezidentas, kuris dar neturi įgaliojimų, jau susitikinėjo su partijom ir taip toliau, tai veikiančiai prezidentai dabar iššokti ir išeiti, nu tikrai, nu ne šiaip, ne taip, nėra prasmės. Na tai tiesiog, nu aš įsivaizduoju, kad prezidentė taip pat gušioje pečiais atsisėdusi, nes ji turėdama įgaliojimus ir, nu, suprasdama, bebaigiant kadenciją, buvus 10 metų, kas yra prezidento funkcijos ir kaip reikėtų valdyti valstybę. Gal tai jau neberūpi, gal jau? Na aš nemanau, kad nerūpi, bet na tiesiog jinai korektiškai nebenori na, išeiti prieš, nes vis dėlto žmonių pasitikėjimas buvo didelis naujoji prezidentu ir leidžia jam pasireikšti, bet jis pats ir jo komanda nesupranta, kad iki inauguracijos jie jau praras reitingų šitai besielgdami, mano nuomonė, dalį reitingų. Tęsame laidą Elrytas tiesiogiai ir grįžtame prie rentų klausimo. Socdarbiečiai jau nuo praėjusios savaitės vėl kelia šią mintį Seime, siekdami užtikrinti parlamentarams, kurių kadencija baigėsi, bent dalį atlyginimo ir po darbo Seime. Šią temą studijoje kalbame su Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionių Demokratų nariu, Seimo nariu Jurgiu Razma. Labadiena. Labadiena. Jūs nepalaikote to rentų iniciatyvos, tuo klausimu pasisakote na, neigiamai. Kodėl? Iš tikrųjų, mūsų frakcija gana greit ir paprastai priėmė sprendimą, kad nepalaikyti tos iniciatyvos. Ir kadangi yra tam projektui likusi priėmimo stadija,
kur prieimimui reikalinga, kad dalyvautų 71 Seimo narys, mes nusprendėm, kad labiausiai galim sutrukdyti jo prieimimui, jeigu visi nedalyvausim. Tai taip esam ir sutarę, tikėdamiesi, kad neatsiras 71 dalyvaujantis, ypač jeigu kitos opozicinės frakcijos tą palaikytų, o kodėl tokia mūsų pozicija. Tai čia yra suprantama, mes žiūrim į tą situaciją pirmiausiai rinkėjų akimis. Tai vargu, ar rasit žmogų, kuris tai pakalbintas pasakytų, kad Seimo nariam reikia tokių rentų. Kai mes turim galimybę patys nusistatyti savo darbo sąlygas, išmokas, sankcijas arba jų nebuvimą, tai į tą reikia žiūrėti labai jautriai ir sugebėti matyti visuomenės akimis. Tai šiuo atveju tikrai mes ir kaip pasipalyginam su kitom šalim, tokių ištisai mokamų rentų niekur nėra. Yra didesnis ar mažesnis išeitinės išmokos, tai ir pas mus tas numatyta, kad kelių mėnesių. Estija kaip pavyzdį pateikė Gediminas Kirkilas. Na, aš neturiu tokios informacijos, kad Estijoje taip yra, reiktų tą pasitikslinti, bet tikrai, na, kiek domėjomės, mes tokių pavyzdžių neradom. Ir net jeigu jų būtų, nebūtina kartoti, nes jeigu yra žymiai turtingesnis šalis, na, galbūt jos ir gali savo politikams ten kažką daugiau mokėti. Tai aš manau, reikia matyti ir mūsų tą socialinę situaciją ir matyti, kaip tai atrodo, tai, kaip minėjau, žmonių akimis. Saulius Skvernelis išvelgė tokį pranašumą, kad galbūt tuo met, kai kurie Seimo nariai iš inercijos nesilaikytų įsikibę į savo postus ir neįtų į Seimą, na, iš esmės tam, kad turėtų kažkokią tai karjerą ir toliau, kažkokią tai darbą. Ar neišvelgėte čia pozityvaus momento? Na, nelabai aš čia išvelgčiau, nes rinkėjai sprendžia, kurį čia Seimo narį palikti, kurį nepalikti. Tai ar laikysis, kuris čia labai įsikibęs, jeigu rinkėjas jį norės išspirti iš tos kėdės ir išspirs, laikykis jau kiek čia nori stipriai įsikibęs, tai nepadės. Tai tokie argumentai, manau, netrodo rimtai, čia yra tiesiog, na, tas veiksmas, kadangi jis nepaslaptis kyla iš dabartinės socialdarbiečių frakcijos. Jis yra grįstas be abejo tuo, jie puikiai supranta, kad jiems bus labai sudėtingi artėjantys Seimo rinkimai. Mato, kiek gavo procentų Europos parlamento rinkimuose. Ir dėl to norima pasirūpinti savo socialinių būvių tuo atveju, jeigu neišrinks. Tai be abejo, jie dabar turi galimybę šiek tiek ir pašantažuoti pagrindinius koalicijos partnerius valstiečius, sakydami, na, šitą jūs palaikot, mes tada einame koaliciją, nepalaikot, nu, galbūt ir neisim. Tai, bet iš valstiečių pusės aš irgi nemačiau, kad jie, nu, tai principingai pasipriešintų tai iniciatyvai. Tik kai dabar vis labiau ryškėja ta tokia neigiama visuomenės reakcija, jau, na, pasigirsta kalbų ir iš valstiečių lyderių, kad galbūt to projektų neįrašinės į darbo atvarkę. Bet iš pradžių tokios tvirtos principingos pozicijos tikrai nebuvo. Tai aš supratau, kad jiems tas iš esmės irgi tinka. Kiek tai svarbu kaip koalicijos derybų objektas, kaip manote, žvelgdamas iš šalies? Sunku man pasakyti, aš tos jų derybų virtuvės nežinau, bet nu, vis dėlto ne viską reiktų dėti ant derybų stalo. Tai derybos turi būti dėl programos, dėl pareigybių politinių pasidalinimo ir aš manau, kai valstiečiai žalieji yra lyderiai tose derybose, nu, reiktų tą aiškiai ir užsifiksuoti. O taip iš tikrųjų galima, na, nueiti į tokius sprendimus, kurie bus tikrai visuomeniai labai neigiamai priimti. Saulius Skverneliui ši idėja, kaip minėjau, visai nieko. Viktoras Pranckietis jai nepritarė, irgi žvelgdamas iš šalies. Na, kaip matote tą nesusitarimą viduje? Na, yra tų nesusitarimų nemažai pas juos, ten mes jau ir pavargom juos benagrinėti, bet vis dėlto aš linkėčiau, kad kažkaip labiau jie ten pajustų tą rinkėjų suteiktą atsakomybę, vis dėlto liko dar beveik 1,5 metų ir reiktų su reikiamą atsakomybę eiti į pakankamai darbingos valdančios koalicijos suformavimą, turėti darbingą vyriausybę ir na, padaryti dar šitą žmonių labui per tą likusią kadenciją, o neįklimpti čia į kažkokius aiškinimus dėl vieno ar kito posto, dėl štai tų privilegijų kaip rentos.
Tai na, tikrai po to stebimės, kodėl tie Seimo reitingai štai tokie. Bet kai žmonės mato va, tokius veiksmus, tokius koalicijos formavimo pagrindus, kaip susitarimas dėl rentų, tai ar mes galime įsivaizduoti, kad žmonės galėtų gerai vertinti Seimą? O kaip galėtų įvertinti tokį sprendimą koalicijos atžvilgių? Kaip tai galėtų paveikti reitingus tų, kurie priimtų, jeigu priimtų Seimo narių rentų įvedimą? Na, aš manau, kad nepavyks to įstatymo priimti ir galbūt taip nesukurkim žmonėm tokių įspūdžių. Nu, kraštutiniu atveju jau ir ten prezidentai turbūt vetuotų, kurio laikotarpį bebūtų, nes naujasis prezidentas tai jau pažadėjo, neabejoju, kad ir Dalia Grybauskaitė, jeigu jai tektų spręsti tą patį padarytų, tai gal to nebus, bet jau pats svarstymas, aš manau, tikrai žmonėm papildomai sudarė blogą įspūdį apie mūsų politikų bendruomenę. Na ir labai gaila, kad tokie dalykai vėl iškyla. Tas projektas buvo pirmą kartą svarstomas 2007 metais, tada balsavau abu kartus prieš. Atrodė, kad jau jisai nugulė archyvuose, bet štai pasirodo, kai vėl kažkuriai partijai iškyla grėsmė būti nebeišrinktiems. Vėl jis prisimenamas ir vėl žmonės nervinasi. Na, iš tikrųjų, teko ir socialinius tinkluose perskaityti piktokų komentarų. Nu, žmonės labai kritiškai priima tokius sumanimus. 2007 metais, na, tas įstatymas nebuvo priimtas, bet kai jis buvo keliamas, valdančioji koalicija, na, rinkėjams davė ir dovanų, šiokių tokių mainais, tuomet buvo pensijos keliamos, ar dabar rastų, kaip atmušti tą rentų įvedimą? Ne, aš nemanau, kad rinkėjų požiūrį pakeistų kažkokios, kaip jūs įvardino, dovanos, kažkokie išmokų didinimai. Čia žmonės turi vis dėlto principinį požiūrį ir taip lengvai jų nepaveiksi. Bet to nelabai čia valdantieji turi iš ko tas dovanas dalinti. Viešųjų finansų situacija yra tada pakankamai įtempta. Kur problemos? Na, dabar vis tiek yra ir iš ES struktūrų pakankamai griežta priežiūra mūsų biudžeto ir jau čia nelabai būtų drįstama į minusą kažką pridalinti daugiau negu reikia. Bet tokių aš svarstymų, tiesą sakant, negirdėjau, nu tai būtų dar didesnis cinizmas. Na, taip sakant, žmonės pabandyti paveikti kažkokiom duvanėlėm. Na, čia, žinoma, šiek tiek šaržavau, bet kalbant apie galimą įstatymo priėmimą, sakėte, jog netikite, kad jisai gali prasiskinti kelią. Kodėl? Na, aš vis dėlto tikiuosi, kad Seime rasis pakankama dauguma Seimo narių suvokiančių savo atsakomybę prieš rinkėjus, prieš visuomenę. Ir viena ir kita forma, ar nedalyvaudami ir balsuodami prieš, jie vis dėlto sutrukdys to įstatymo priėmimui. Gal jis net nebus įrašytas į darbotvarkę. Bet aš, aišku, Seimo valdantiesiem linkėčiau priimti ir galų gale Seimo narių darbo sąlygas reglamentuojantį tą tokį bendresnį įstatymą. Juk buvo iš valstiečių žaliųjų tiek pažadų, kad čia viską principingai sutvarkysim ir bus sankcijos už nelankomumą ir visi kiti dalykai bus čia griežtai išspręsti. Dabar tas įstatymo projektas be ne pusantrų metų guli Agnės Širinskienės komitete ir yra visiškai nesvarstomas. Ir lieka neapibrėžtas tas atostogų reikalas, nors Konstitucinis teismas pareikalavo, kad Seimo nariams irgi būtų teisiškai užfiksuotos atostogos. Tai visiems kažkaip yra patogu, galima ir posėdžius nelankyti, jokių sankcijų. Va taip ir gyvenam. Tai reiktų, kad visuomenė prisimintų ir keltų tos klausimus. Bet to atsiranda tokių kažkokių išlaidavimų nebūtinų dalykų. Sakykime, sugalvojo Seimo vadovybė dabar didžiuliuose Seimo priklausančiuose buvusio banko patalpose įkurti lankytojų centrą šalia Seimo. Na, vėl tai yra išlaidos, vyksta ten dabar, mačiau, kažkokie remontai, bus etatai. Nu, aš abejoju, ar žmonėm įdomu kažkur šalia Seimo ten nagrinėti Seimo darbą. Kai reikia, dabar ekskursijos ateina į Seimą ir yra ten tų erdvių, tuščių pakankamai. Tai vėl toks, aš manau, neatsakingas mokesčių mokėtojų lėšų švaistimas. Ir gaila, kad nėra susikoncentruota, taip sakant, rodyti pavyzdį visuomeniai,
pagal tai, kaip tvarkomasi atsakingai savo struktūroje, kaip branginami mokesčių mokėtojų pinigai. Seimo darbo sąlygas reglamentuojantys aktai nugulė stalčiuje, paminėjote, kokie gali būti to motyvai? Motyvai, matyt, gali būti tokie labai paprasti. Valstiečiai žalieji, kai ėjo į rinkimus, jie viešai prisižadėjo, kad labai principingai sureglamentuos tos Seimo narių darbo sąlygų klausimus, bet dabar, kai pabuvo kurį laiką Seime, tas entuziazmas, matyt, gerokai išblėso. Pajuto, kad visai neblogai yra tai, kad čia niekas nereglamentuota. Ir turbūt Seimo vadovybė jaučia, kad Seimo salėje jiems bus nelengvai pasiekti, kad būtų kažkoks principinis balsavimas. Kad, pavyzdžiui, atsiranda siūlymai, kad Seimo nariam atostogas numatyti ilgesnės. Kiti iš aplamai sako, nereikia ten tų dalykų reglamentuoti. Kodėl ilgesnės? Jeigu štai mes patys sprendžiam dėl savęs, tai aš manau, tai vienintelis gali būti sprendimas, kad tai būtų standartinis 4 savaičių atostogos. Be abejo, ten Seimo nariams bus laikas, kai ir nevyksta Seimo posėdžiai, tu gali ruošti projektus, kažką su rinkėjais bendrauti, bet jeigu tave tame laikotarpį kur nors aptiks Turkijos saulėtoj pakrantėj, be abejo, tu jau gali būti fiksuotas, kad ne atostogų laikų tu esi šiek tiek pažeidėjęs. Tai aš manau, kad tuos dalykus galima normaliai susitvarkyti, kad visuomenė ir konstitucinis teismas sakytų, kad viskas yra tvarkingai išspręsta. Deja, to nesugebam padaryti. Mes kaip opozicija negalim priversti Agnės Širinskienės, kad galų gale tą projektą apsvarstytų. Nors kažkiek bandžiau Seimo pirmininkui 3 ar 4 kartus tą klausimą kėliau, jis kažką taip, kaip sakydavo, toks amžinatės Sikorskis, nei mykia, nei teliojasi. Toks posakis buvo. Ir iš tikrųjų tokie dalykai kažkaip nesisprendžia, nors tai nėra patys sudėtingiausi projektai. Ir paliečiant pabaigai, paskutinį aspektą, keliems šimtam žmonių reikėtų mokėti apie 1000 eurų per mėnesį, gal tai nedidelė visgi našta valstybės biudžetui? Ne tik dydis čia lemia, bet jeigu štai inicijuojant Seimo narių skaičiaus mažinimą, buvo sakoma, kad štai sutaupysim 2 milijonus, tai yra didelė suma verta dėl to čia keisti konstituciją, eiti referendumą, iššvaistyti per referendumą ten 100 000 eurų, tai čia būtų didesnė suma mano skaičiavimais. Mažiausiai kokie 10 milijonų eurų susidarytų, įvertinant, kiek dabar čia Seimo narių yra jau nebeišrinktų per kelias kadencijas. Tai vis tik yra apčiuopiama suma, nors, kaip minėjau, moralinė pusė čia yra nemažiau svarbi. Ne viską čia reikia skaičiuoti pinigais. Ačiū Jums už pokalbį. Mes netrukus grįšime į laidą LRytas tiesiogiai ir kalbėsimės jau kitomis temomis, bei anonsuosime 16 valandos reporterį. Likite įsijungę.